Labas vakaras. Šiandien turiu labai gražią temą ir labai skausmingą temą. Apie meilę. Apie meilės jausmą. Apie jutimą. Apie buvimą. Tai daugiau yra būsena. Nepriklausanti nuo jokių sąlygų. Meilė yra nepriklausoma. Ji nepriklauso nuo jokio žmogaus, daikto, iliuzijos, nuo nieko. Ji yra tiesiog buvimas. Tiesiog įsikūnijau kartu su meile. Atėjau kartu su meile. Ir pamiršau. Ir pamiršau, kad tai yra aš. Kad tai ir yra aš. Ir vat, kaip labai reikia tiesos. Kaip be galo reikia tiesos apie save. Aš negaliu pamiršti, kas aš esu. Jei aš pamirštu, kas aš esu, aš lieku be meilės. Aš lieku visam laikui be meilės. Man visada reikia atsiminti, kas aš esu. Aš esu Dievo dalis. Aš esu siela. Aš esu meilė. Aš tai esu. Man nereikia to siekti ir ieškoti. Man tik reikia prisiminti ir skleisti tai. Tai yra skleidimas. Skleidimas savęs. Tada aš tampu visuotina. Kaip dalis visko, kas yra. Ir kai aš įeinu į savo ego ir susitapatinu su ego, aš tampu skausmu, aš tampu nelaimė, aš tampu bėda, aš tampu mintimi apie tai. Ir lyg ir paradoksas, aš visiškai užmirštu, kas aš esu iš tikrųjų. Taigi, kur išeitis? Kur yra išeitis? Išeities nėra apsimetinėjime arba iliuzijoje. Kad, oi, man viskas gerai, aš esu, man viskas gerai. Šitam dalyke negali būti meilės. Šitam dalyke negali būti Dievo. Gali būti noras taip atrodyti, bet netikri dalykai. Tai atsisakyti iliuzijų. Prisimint, kas esu ir atsisakyti iliuzijų. Aš negaliu būti niekas kitas. Niekas kitas kaip tik Dievo dalis. Net jeigu aš pamiršau, aš vis tiek likau Dievo dalis. Ir aš vis tiek likau meilė. Ir tai bet kada, bet kurią akimirką, net prieš pat išėjimą, pačiam kraštelį mano gyvenimo, aš tiesiog įkvepiu ir atsimenu. Aš esu Dievo dalis. Aš esu meilė. Ir va ta nepriklausomybė, ta begalinė laisvė. Aš esu tai ir aš esu laisvė. Ir aš esu niekas daugiau. Aš tik tai. Tokia yra meilė. Ir noriu jums priminti ir savo priminti. Visada savo kalbu. Aš negaliu susitapatinti su kuom nors ir tapti priklausoma nuo kieno nors meilės man. Nuo kieno nors požiūrio į mane. Nuo kieno nors kažkokių norų mano atžvilgiu. Aš galiu juos vykdyti arba nevykdyti, būti arba nebūti. Bet aš niekada netapsiu kito žmogaus dalimi. Aš visada būsiu Dievo dalimi. Jeigu aš tampu kieno nors kito dalimi, apart Dievo, aš tampu priklausoma. Priklausomybė tai yra būsena,
kai aš negaliu daryti kitaip, tik tai taip. Tai yra būsena. Priklausomybė yra priešinga meilė. Tai šiandien aš pakalbėjau su jumis apie meilę ir apie priklausomybę. Linkiu pamastyti apie tai, pabūti tame ir nustoti elgtis ir vaidinti mylinčius. Tapti tuo, kas esate.